Sveiki visi į vakarinį. Išplaukėm. Paspiningaut, pavelkiaut. Pervažinėjom į kitą vietą, tai vienas su mašina, kitas su laivu. Šitoj pusėj balos labai didelis vės, tai varysim į kitą pusę. Du šeši. Nieko nėra, ne? Ne, va čia yra prasėjo 3, 2. Už seniuko, kur su donkė. Ja. Žvėjoj, tam toj vietelį. Kur jie starkiai užkybė. Nesuprasi, čia vėjas, aš tikrai iš kokių čia pirčių, kaip jis čia pučia. Šniūri čia, ant kalniuko stovi, kai aš režuosiu, gilis 4 metrai. Super. Nu, tuščia. Kalniukai. Jo. Turėtų ten būti ir iš karto už kalniukų. Čia toks. Į mus galbūt šiek tiek gilėja. Nedaug. Taip, čia rodė. Rastam pačio dugno. Jeigu jau akarą metrą užsidėjus, tą lytį gal ir galim būti paimti, jeigu ten lydės. Davai. Ant rizikos bandom. Vėl tą šniūrą rodė, vakar, ne vakar, tu žaukar irgi. Šitoje vietoje toks geras vienas šniūras, blemba. Taip, šitą nepamirštų susisekti voblerius. Šitoje vieną pagau, sidabrinis ir auksinis. Gerai, kažkur. Gerai, ne? Ką tave?
tai 2,5. Du 9. Ne, vėluoji. Va, jau čia stovi, šniūrai. Po mums. 3,8 čia gilsi. 3,9. Negali. Gal tu užgazavai tada. 3,4. Gali būti. Pasistatom ir suvalgom mintas fantas kūrė. Problem, išbėrė. Да. Да может? Три залика. А жду ту вену. Три сда. Кальнюкас? Кальнюкас? Rodo visokių va čia prie kalniukų. Ne, šniriukų. Bet čia mažiau. Ten prie krašto buvo jars. Į kalną? Devyni. Du aštuoni. Du aštuoni. Du aštuoni. Jau taip nusiteikęs, kad šiandien. Batai? Ir prasiplaukėm nemažai. Niekas šito labai netrapu, tiesą pasakys. Šiuturiok.
stovi, čia kažkas neaišku, kas 4 metruose. Bet kad jau labai čia išraiškinga būtų, kažko nematau aš. Vakaras atplaukėm į tokį neblogą vietą. Žuvies belekė krona. Dar čia buvo šniūrų tokių. Šniūrų. Tai šniūrų, va šitų šniūrų. Kur stovi, ale plėšri žuvis. Bet ir ne vaiko mailiaus niekas, toks ne... Štylis. Visiškai toks jau... Ramybės būsinai. Neperspektyvus vakarokas. Kur te mano 5 kilo? Neprašinėjus, aš irgi per prievartą. Nenuris, tu gali, bet jau nekaužinau. Spalvo, ahojena. Bloody red. Nu, žinau, kažko į tą pusę dugną tai nesiekiu. Su savo vobliku, kuris nėra 20 pėdų, tai... Daužiu aš. Daužiu? Ir vandenį pateko, kelmus. O? Kažkas iššoka. Nu, dar vienas starkiokas. Neblogas. Parodykim, atrodo. Padarysim nuotraukėlę kokią ir paleisim atgal gyventi. Panašus, kaip na, tau. Na, apie kilogramą kažkas tokio. Matau, aš jam čia negiliai, aš toj atkabinsiu su ranką. Piktas kaimelnis. Atkabinom. Aha. Gal tu jį iš... Palauk, palauk. Nebijauk, niekas padinė. Aš nenoriu. Nenoriu. Nebijauk, sakau. Jo, tu gal nori paimt, žinai? Gali, ne, problem. Paimt už jo tų šepečių. Va. Gerai. Ką, daug man tą šniūrą. Va taip, dar. Viskas. Viso gero. Iškart pavaltim ir... Pašvies man čia. Nu, plaukia. Ant šių garmino. Netuščiai, ačiū draugs. Sveikai. Nors vienam kažkas iššovo. Nice. Nu ką, pasirodymą baigsim. Kiek čia? Po 11:12. Ramus. Blebu, blebu. Keistai paimti juos už žvejybus, va toks.